Juosto, Rodrigas Kemparas, Joshua Crawfordas, Novaras Gatinas, Markusas Mugo ir Andrius Aleksandrovas gimti Dainiuose, o čia kabinamas kamuolys ir Rokas Giedraitis. Crawfordo, jau nekokį įspūdį palikdavo Crawfordas, tai dabar žaidžia vis geriau, Šiaulių klaida, Kemparas. Jaunavičius. Davisas pasirodys aikštelėje, o čia Šulskio, tai tai gražus buvo Roko Giedraičio perdimas, Vasauskas atgal, traukė Alievas, jo taip pat Šulskis čia neria pro du, atvažiuos Alievas, atmeta kamuolį Rokui Giedraičiui ir jam pasirodymas, tai jau geras perdimas, tai dar turi laiką savo išpūrį, Vasauskas, jo, sveikintas metimas, Karolis Vasauskas pataiko, pataiko. Dar vienas tolimas metimas ir vėl Karolis Vasauskas. Dar Tomo Deiviso nesaustas ir vėl. Žaibiška ataka, Vapkausko perdėmas, Leonavičius krašte laisvas, trystas. Galiausiai padovanojo kamuolį Joshua Crawfordui, o Markusas Monroe kaip ir įprastas. Prienai 17 taškų 8 rezultatyvus perdėmą, čia Vapkauskas. Giedraitis. Leonavičius, 3 taškai. Iškinantį persvarą, 48-27, Kemparas. Apsigina Šiauliai, Alenas įsibėgėja ir Jeffrey Aleno skrydis, dėjimas iš viršaus, dar varžovo pražanga, vainikuoja štai šį epizodą. Giedraitis, dar vienas atiklus tolimas metimas. Feltis po krepšių Alenui ir Jeffas Alenas kairė ranka neįmeta, pats atkovoja kamulį ir pataiso savo netaik. 18 ar 17 minučių ant parketo. Rokas Giedraitis, dar vienas. Brazdauskį veržėsi pats Karolis Babkauskas ir kairė ranka. Jo verpstė ir galų gale nevėžys ir klaida. Čia jau gal kiek ir paskubėjo jis, Paulius Semaška lengvai iš pokrepšio pats taškų pelnyti nepanoro. Bet žaisti ten liko tik 43 sekundės, o čia labai gražu. Rokas Giedraitis. Semaška ir Crawfordas, šansas jam. Išlieti pik. Pritrypčio kaip reikiant tiek šiauliečiai, tiek ir nevėžio žaidėjo. Čia labai gražiai. Mološekas, Modestas Kumpys. Jam. Olanderis. Gal Mološekui ryštis į kairę rankis tolimą metimą. Top 5, 6, 7 vietos užimančių klubų yra ištiesinti. Tri... Vapkauskas. Ir tęsiasi Karolio Vapkausko šau. Labai Mološekas. Po krepšio, Rokas Giedrai. Galbūt nebūtų toks gėdingas susitriuškinimas, bet... Tas Kumpys, Giedraičiui, Rokas Giedraitis su prie progos metimui. Prarastas kamuolys ir dabar rytis Bilertas į... 1.64, tiesa dabar Bilertas perima kamuolį ir dar vienas jo dėjimas iš viršaus, bet apkausia. Jucikui ir šis taip pat, taškus. Jucikas ir dar kartą, puikus perdavimas jam ir dar apkausias. Tai po krepšių perdada kamuolį ir 109-74, toks yra galutinis rezultatas. Absoliučiai jokio vargo, Šiauliai neturėjo šiandien su Kėdainių Nevėžio komanda ir parodė mums tikrai gražų krepšinį aikštės šeimininkai.